Pirmadienio balandžio 17 dienos laidoje Krakių kultūros centre jau 11 kartą buvo apdovanoti konkurso Kultūros versmė nugalėtojai. Moterų krizių centras pakvietė šeimas į velykinės mainytuves. Kultūros alėjoje buvo ir muzikos, ir poezijos, ir dailės. Krakių kultūros centre jau 11 kartą buvo apdovanoti Kėdainių rajono savivaldybės organizuojamo konkurso Kultūros versmė laureatai. Metų kultūros darbuotoja šiemet pripažinta beveik 30 mečius Pajaslio bibliotekininkė dirbanti ir šio krašto kultūrą puoselėjanti Irena Millerienė, kuri pažymėjo, jog visi renginiai ir susibūrimai nevyktų be žingeidžios bendruomenės pagalbos, o biblioteka atokiame kaime yra vienintelis kultūros židinys. Šiais laikais tai biblioteka kaime kaip ir pagrindinis kultūros židinys, nes ne vien dabar tas, kaip sako, knygas išduodi, bet reikia žmonėm ir renginių, reikia susitikimo, reikia ir pasikalbėti, ateina žmogus kartais, ateina pasiimti knygus, prasėdi 2 valandas, pasipasakoja gyvenimą savo, jeigu neturi kur su kažkuo tai pasišnekyti. Nu ir nu mes priimam visus, ir vaikus, ir senus, ir vienu žodžiu visus, ir mūsų atėjo nauji bendruomenės nariai, krišnaistai taip pat ateina skaito, ir to su kultūros darbuotoja mūsų Rita Tamošaitienė, viską darom kartu. Ir Liepos 6 važiuojam ant Piliakalnių, ir kovo 11 paminim gražiai tas pagrindinės šventės, tai arba koncertą pasikviečiam, arba patys kažką paruošiam. Ir Velykų, ir atvelykių tokie va, renginiai būna. Mes žiūrim, ko žmogui labiau reikia. Ne taip, kad ten pritemta būtų. Ir parodas daroma dabar, ryta labai gražius atveža kultūros ir rajo, iš rajono tų menininkų visų. Žmonės ateina, pažiūri. Ir tikrai va, dabar rašom projektą. Ir norėsim ten, kad edukacijas visokias daryti viską. Mokime žagarėlius kept, bulkas naminės kept mokėmės. Dabar pagrinde norime edukacijas daryti iš Vilnos vėlim. Margučius vat, marginom su vašku, jau čia iš tokių senesnių tradicijų. O dabar vat, tą projektą, kur rengiu, tai ebrų techniką norim pasimokyti. Skaitysim poeziją ir paskui piešim. Metų pasiekimas ne tik Europoje, bet ir už Atlanto, Filadelfijoje šokantiems Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriaus vyresniųjų liaudiškų šokių grupės šokėjams, kurių vadovė Virginija Čereškienė Beviršė tikino, jog norint pasiekti tokių aukštų rezultatų, reikia dirbti beveik kiekvieną savaitgalį. Kolektyvas nusiteikęs yra darbingai. Aišku, Volungė yra kolektyvas, katras labai daug dirbantis. Turim, gaunam labai labai daug pakvietimų. Žinoma, mes negalim visus tos pakvietimus įgyvendinti, nes ir finansiškai, ir morališkai nebegalim suspėti. Žinoma, teko mums 22 metais pabuvoti Amerikoje, išeivijos dainų šventėje. Tai buvo labai labai graži šventė, džiaugiamės, labai daug draugų suradom. Pajutom tos išeivijos dvasę, pamatėm pačią Ameriką, aplankėm į žymes vietas. Toliau teko būti mums Nico iššokti, o turbūt didžiausia garbė, kad mums teko šokti Kanose ant raudono kilimo. Tai čia turbūt yra istorija ir didžiausias mūsų toks kaip įvertinimas, kaip ir nuotykis, o šok tenka mums daug. Jeigu mes važiuojam, tai važiuojam daug tenka šokti šokių, šokam po 8, po 10 šokių ir suprantat, jau pasiruošti, tai jau reikia didelio ir įdirbio turėti. Sanremo iššokom vienus šokius, Kanuose kitus, nesikartojam tų šokių, turime mes savo repertuare gal virš 20 šokių, Žolinėlis, Karvelio polka, Galalių gegužinė, Rusnietis, o Jėzus daug, labai daug. Labai patinka ir žinokit, kartu eina ir kviečiam ir linguoja su mumis ir šoka, nes kiek teko šokti mums, mes visada aikštėse šokdavom, ne uždarose patalpose, lauke. Tai daug, labai daug tų žmonių būna ir tikrai jie labai noriai mus priema ir kartu su mumis pašoka. Metų įvykis nebejotinai miesto šventės metu pristatytas režisierės Erikos Susevičiūtės ir jos komandos sukurtas muzikinis judesio ir objektų vyksmas, ko nesusapnavo Radvilos sugrįžimų ratas. O metų tradicijo puoselėtojo nominacija skirta Krakių bendruomenės projektui Krakių krašto kultūrinio ir kulinarinio paveldo išsaugojimas, kurio metu vykdomos 2 edukacinės programos į šį miestelį jau pritraukė apie 4000 turistų. Šitos edukacinės programos, kurios dabar sunkiai talpinam norinčius atvykti,
Tai yra sukurtos švenčiant miestelio 60-metį ir kartu 60-metis praktiškai sutapo su karantinu. Tai buvo laiko pasėdėti, pamastyti ir apgalvoti gerai tą mūsų istoriją ir atiduoti pagarbą tom dviem pagrindiniam tautom, kurios čia gyveno, tai lietuvių. Tai sukurta edukacinė programa Kelias į Marčias, išvertas iš Ausės ir Svajotas, kur antri metai toj pradėsime sezoną. Ir, aišku, žydų tauta, nukentėjusi nuo holokausto, kur apie pusę, daugiau nei pusę gyventojų buvo žydai miestelėje. Sulaukiam dalyvių iš visos Lietuvos, praktiškai iš visos Lietuvos ir papročiai, ir žydiški valgiai, kurie užtobulinam tos receptus, o lietuviškose, tai nusikelti šimtą metų atgal ir to žavėsios mūsų edukatorės Malvina ir Akvilina, tai tiesiog priminti tai, ką turėjom, ir jie atvyksta vyresnieji, tai jam labai smagu, kad mes edukuojam, kad mes rodom. Labai dažnai atvyksta kelios kartos. Ir aišku, pagrindinės sėkmės laidas tai yra gera komanda. Aišku, labai gražu, labai smagu, kai per 2 metus miestelį apsilanko 4,5 tūkstančio turistų, kurie ima ir ekskursijas, ir ragauja, ir pasigroži, ir atvedam ir kultūros centrą parodyti, ir vienuolyną, ir bažnyčią. Turim, Krakis turi istoriją, tik kiekvienas miestelis turi istoriją, tik reikia mokėti ją pagarsinti. Svarbiausia kultūros premija už viso gyvenimo nuopelnus skirta Josvainių krašto šviesuoliai Genei Reginai Dzikienei, kuri net 48 metus organizavo įvairias kūrybinės veiklas, būrė vietos bendruomenę ir puoselėjo profesionalųjį bei mėgėjų meną – etninę kultūrą. Šią nominaciją įteikęs ir visų kultūros darbuotojų pasiekimais pasidžiaugęs Valentinas Tamulis linkėjo jiems ryšto ir daug gražių iniciatyvų. Turbūt reikia pasidžiaugti, kad jau 11 kartą Kėdainių savivaldybė organizuojamas būtent šitas konkursas kultūros versmėna ir turbūt reiktų pasakyti, kad nėra taip lengva iš tikrųjų atrinkti pačius tos, ir šiemet iš tikrųjų tų nominantų ne 31, jeigu neklystu, o nominacijos yra 5, tai galėčiau pasakyti iš tikrųjų, kad jie visi yra verti, kaip pasakyti, pačių nuo širdžiausių padėkos žodžių, todėl kad aš turbūt nieko naujo nepasakysiu, nes mūsų krašto gyventojai, aš labai noriu tikėti tom, kad jie mato, kaip mūsų kultūrinis gyvenimas vyksta rajone, o aš tai tikrai jį labai jaučiu tiek pačiam mieste ir tuose kultūros centruose, kuriuos mes turime, sakykime, Josvainiai, Krakis, ar Šėta, ar Truskavoj, ir pačiam Kėdainių kultūros centre, iš tikrųjų, kaip ir tuose filialuose, kur yra kaimuose, kituose, sakykime, yra kultūros centrų, kur turi tos filialus. Iš tikrųjų, pas mus yra aktyvus kultūrinis gyvenimas, daug renginių, kultūros darbuotojai tikrai nuoširdžiai dirba savo darbą, atsidavę jam yra. Aš manau, kad tik tai mūsų krašto žmonėms reiktų aktyviau lankytis renginiuose, į kuriuos mūsų kultūros darbuotojai tikrai įdeda, nuoširdžiai įdeda visą savo, kaip pasakyti, visą meilę tam darbui, nuoširdumą, visą širdį atiduoda visam tam, mes tik tai pasinaudokime tom, ką jie sukuria. Kėdainių moterų krizių centras pakvietė šeimas į vaikų velykėles, mainytuves. Šitą akciją mes norime parodyti, kad vis tik yra daiktų, kurie galbūt mums ir nereikalingi, bet kitiems jie yra tikrai būtini ir tikrai reikalingi. Todėl šiandien labai kviečiam ir mamas, ir vaikus tiesiog pasinaudoti progą ir daiktų banke, pasirinkti savo reikalingų daiktų. Taip pat ir pasidalinti nereikalingais daiktais. Suorganizavę šitas vaikų velykėlės, mes norime duoti mamoms dar ir progą ramiai tą padaryti, o vaikus užimsime, marginant savo kiaušinį milžiną, ridenant kiaušinius, nes atvelykis tai yra vaikų velykėlės. Vaikai labai greitai auga, tad lieka tikrai daug rūbelių, kai kurios mamos juokavo, kad yra netgi tokių, kad mažylis jį vilki vos 1-2 kartus,
o ir žaisliukai vaikams greitai nusibosta. Tad labai smagu jais pasikeisti su bendraminčiais. Tai be abejo, kadangi vaikai labai greitai auga ir tikrai jie lieka pakankamai dar geri ir galima juos panaudoti. Dar vienas dalykas, kurį mes planuojame ir turėjom vieną akciją Žemės dienos proga, kada iš senų džinsų gaminom, siuvom maišelius ir dalinom žmonėms su šypsena tiesiog. Tai vėlgi, galvojant apie tai, kad ne plastikinis maišelis, o daugkartinis ir iš seno drabužio pasiūtas maišelis tarnaus tikrai ilgai ir tuo padėsim ir žemėj mūsų. Galvoju, kad kiekvienas maišelis, kiekvienas sumokėtas centas ir gautas maišelis su šypsena tiesiog tikrai yra pigiau. Moterų krizių centre tikrai daug kokybiškų drabužėlių, žaislų, vežimėlių. Todėl galima užsukti, pasiimti reikalingą daiktą. Iš tikrųjų yra tie žaislai galbūt daugiau pagal amžių suskirstyti. Ir vaikelis labai greitai išauga. Ir tas trumpalaikis žaislo naudojimas, jis nėra taip, kad vaikas tiesiog sužaidžia tą žaislą. O kitas tikrai pasidžiaugia. Ir turime daug vaikų, kurie tiesiog labai džiaugiasi suradę ar Barbės vežimėlį, ar Barbės namelį, ar tiesiog ponį. Galbūt iš tikrųjų mes turime klientų, kurie ir gal ir niekada nenusipirka tokio žaislo ir labai džiaugiasi čia atradę savo svajonių žaislą. Bet turbūt ne tik šiandien galima pasidalyti. Be abejo, pas mus galite atvykti kiekvieną antradienį, ketvirtadienį ir šeštadienį nuo 10 iki 13 valandos. Nuo velykėlėse vaikai piešė, žaidė, suaugusieji vaišinosi arbata, šnekučiavosi. Kėdainių kultūros centras pakvietė šeštadienio rytą pasivaikščioti po senamiestį Kultūros alėją, kurioje skambėjo dainos ir žinoma karaliavo džiazas, nuostabus poezijos posmai ir fotografijos. Čia staptelėjo ir kėdainiečių kūryba, knygas apie Kėdainius pristatė ir Mikalojaus Daukšos biblioteka. Susidomėjimas labai didelis, labai smagu, kad Kėdainių kultūros centras pasiūlė tokią idėją. Tiesiog išeiti į viešumą, parodyti, ką yra išleidę, ką yra parašę Kėdainių krašto literatai, kas yra parašyta apie Kėdainius. Tai kiek įmanoma, tiek surinkome. Knygos parodai yra paskolintos iš kėdainiečių. Žmonės labai nori atsiliepė į kvietimą, skambino, siūlė ir vežė ir nešė knygas. Ir mes taip pat peržiūrėjome savo lentynas ir labai smagu buvo atrasti dalykų, knygų, kurios išleistos prieš 20-30 metų ir dabar jas parodyti. Susidomėjimas tikrai labai didelis. Labai džiaugiamės, kad prisijungė literatai, jie ir skaitė savo eilės, improvizavo, taip pat dovanojame knygų. Tai tikrai labai, labai smagi šiandien diena. Kultūros pati idėja, ta kultūros alėjos reikalinga buvo? Manau, kad tikrai reikalinga. Mes turbūt ne kasdien pagalvojame apie kultūros reikšmę. O šiandien ji tiesiog tapo mūsų savastimi, kasdienybės dalimi, tai manau, tai ir yra geriausia. Dailės mokyklos bendruomenė pristatė moksleivių kūrybinius darbus. Kultūros alėjai pristatom Kėdainių dailės mokyklos mokinių darbelius, juos demonstruojam, kas nori gali įsigyti. Ar kūrybingi moksleiviai, ar daug reikia pagalbos, ar keramika įdomi? Moksleiviai tikrai kūrybingi, ypatingai keramikoje, man atrodo, mažai yra tokių, kuriems keramika nepatiktų. Tai tikrai, žodžiu, darbai gražus, linksmi, spalvingi. Pati idėja kultūros alėjos. Tikrai šauni idėja, galbūt tik oras šiai dienai truputį patrukdė, nedėkingas, bet šiaip tikrai labai smagu ir daugiau tokių iniciatyvų ir švenčių Kėdainių senamestyje, kad jis būtų gyvesnis. Nuostabi kultūros alėjos idėja tikimasi taps gražia tradicija. Antradienio rinkos aikštės numeryje skaitykite. Panašu, kad valdžia Kėdainiuose realiai perima liberalai. Jau kaip ir aišku, kas vadovaus rajonui. Lifoso šilumo šiemet sumažėjo daugiau kaip per pus. Kėdainiuose jau žydi pirmieji gėlių žiedai. Jolantos Blažytės nuomonė – odė demagogijai. Privatus muziejus perduotas savivaldybei. Padovanojo daugiau kaip 4 milijonų eurų vertės meno darbų kolekciją. Kėdainiečiai surėmė pečius ir rinko paramą tragiškai žuvusios moters laidotuvėms. Atsirado gyvas ir sveikas.
Finansų ministerija spręs, ar laikinasis administratorius Lifosa vis dar reikalingas. Neapsikentęs valdžios neveiklumo kėdainiečiams pieną dalyje Šilalės rajono ūkininkas. Antros pakopos pensijos kaupimo pakeitimams nepritarta. Išdalijo kultūros versmės apdovanojimus. Skiltė ties riba, automobilis rėžėsi į daugiabutį. Prie vairo rastas miręs vairuotojas. Daugiabutyje gyvenanti senolė pagalbų šaukėsi daužydama radiatorių. Šietos miestelio centre sunkia svorio ir lengvojo automobilio susidūrimas. Apgadino tris automobilius. Ties Labūna vaizdėkė hektaras Nevėžio pakrantės. Rubrikoje kuriantis gražesnį pasaulį. Didžiausia Eva paslaugos buhalterės svajonė – nukeliauti Šventojo Jokūbo kelią. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Gera grįžti namo, kai tavęs laukia. Renkuosi Lietuvą. Balandžio 19 dieną 18 valandą daugiakultūrėme centre ansamblio Palesis koncertas Baroko perlai ir romantizmo aistros. Atlikėjai Aleksandr Palei, meno vadovas fortepionas. Andrius Puplauskis, fagotas. Karolis Kolokauskas, klarnetas. Bilieto kaina suaugusiems 10 eurų, senjorams ir mokiniams 5 eurai. Balandžio 21 dieną 17 valandą daugiakultūrėme centre Mato Maldeikio knygos Pasaulio pabaigos pradžia pristatymo renginys. Jame autorius skaitys paskaitą apie geopolitinius lūžius ir kodėl gyvename pasaulyje, kurį matome žiniuose. Renginys nemokamas. Balandžio 22 dieną 12 valandą daugiakultūrėme centre antrasis respublikinis akordeonininkų festivalis Akordeonisimo 2023. 15 valandą akordeonininko Laimono Salijaus koncertas Solo Betango. Organizatorius Kėdainių muzikos mokykla. Balandžio 29 dieną 18 valandą daugiakultūrėme centre Arnio Aleinikovo Sinuo konceptualiosios elektroninės muzikos pristatymas. Koncertas nemokamas. Balandžio 19 dieną 17 valandų 30 minučių Karolio Klimo knygos Mokytojas, kaip aš išmokiau juos skaityti knygas, mąstyti ir maištauti, pristatymas Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos vaikų ir jaunimo skyriuje. Adresas Didžiosios rinkos aikštė 4. Balandžio 25 dieną 17 valandą Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos 3 aukšto renginių salėje Genės Sereikienės naujos knygos Dar nežiūrėk jau matau pristatymas. Šis renginys skiriamas Nacionaliniai Lietuvos bibliotekų savaitei. Tradicinio matų centre ar netūname balandžio 16-14 valandą vaikų velikėlės. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum naujos kartos televizija.